7bet lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Būkite pasveikinti sulaukę Mindaugo karūnavimo dienos ir Lietuvos valstybingumo šventės. Su jumis sveikinasi Embo tinklalaidė, Rokas Grajauskas ir Mykolas Jankaitis Vilniuje Basket News studijoje susitikę pasišnekėti apie NBA krepšinį. Ir o tu varge, kiek daug dalykų yra, apie kuriuos galima šnekėti ir kurie nutiko per pastarąją savaitę. Laisvųjų agentų rinkos pradžia, dar netgi ir prieš pat jos atsidarymą. Jau prasidėjo mainai, jau prasidėjo pareiškimai apie mainų reikalavimą, tad įvykių tikrai yra labai labai daug, visų turbūt netgi žmogiškai neapreptumėm apžvelgti, tad apžvelgsim tuos svarbiausius, mums įdomiausius ir tikėtina, jog ir klausytojams per pasvirą į brūkšnelį žiūrovam įdomiausius įvykius bei visokius atspirties taškus. Aridonas prieš laidą manęs paklausė, sako, jūs čia kada planuojat čia atostogų į sezoną pabaigti ir panašiai, sakau, dude, tipo, čia, va, dabar prasideda sezonas ten, rungtynės, finalai, reguliarus sezonas, tai čia tik tai mankšta buvo, dabar yra tas laikotarpis, nu ypač šitą savaitę, kur tu ten sėdi, analizuoji, nu aišku, klausai labai daug turinio, kad suprastum, kaip, kas, kodėl vyksta, tai tikrai, sakykim, nenuvylė tas pirmas porą moratoriumo dienų, bet aišku, nu, mes su tavim kalbėjom, kad čia toks, aš galiu vat, prie savo priklausomybių drąsiai, vat, kur esu, sakau, priklausomas nuo Coca-Cola's plus minus, tą kažkiek gal nuo junk food'o ir dabar supratau, kad nuo, nu, tiksliau gal taip, etapais esu priklausomas nuo vat, šitų NBA kalbų. Nes tau duoda, tipo, kad Durantas ask trade, tipo, tada tau duoda, kad Rudy Goberas išmainytas už wow, kiek, žinai, ir tu ten sėdi visas toksai, eik tu savo, kaip man gerai, aš niekada taip nesu jautęsis, ta prasme, kas čia vyksta, ką jūs man davėt. Ir tada dvi dienos praeina ir tu gauni tik tai, kad va, čia necai neranda supranti tinkamo dyloje, čia nori to ir ano, ir tu toks pradedi, nu, blemba, gal čia, duok man bent Justino Holiday, Aaron Holiday ten į Atlantos Hawks, žinai, nu bent kažką, žinai, bet, nu, tipo, laukiu, kol ateis jau tas that notification, žinai. Tai tikrai, nu, tame laukime viskas ir yra, ir aš manau, kad normaliai atsipūs bus galima tik šia po vasaros lygos, nes, nu, vasaros lyga irgi savo duoda labai daug dalykų. Kada bus čia rugsėjai, man atrodo, tas, kai niekas nevyksta. Bet vyks Europos krepšinio čempionatas. Tai va, nu, tai mums tai, kaip čia pasakyti, NBA konkrečiai tai nėra labai aktualu, žinai, bet tai, nu, tikrai žiauriai smagu, įdomu ir dalinkis savo emocijom, nuotaiką susijusią su KD. Visų pirma, tikrai reikia pradėti nuo to, mano manimu, jog Kyrie Irvingas pasinaudojo žaidėjo opciją, nesusitarė. Mes aptarėm tą praeitoj. Bet tiesiog kontekstui. Žodžiu, prasitėsė savo kontraktą dar vienam sezonui, negavo ilgalaikio pasiūlymo ir kelios valandos iki Liepos pirmos, jau žodžiu, tos laisvųjų agentų oficialios pradžios, maždaug vat kelios valandos iki tada, kai jau pradės eiti naujienos apie Jaylenus, Bransonus ir visą kitą, Kevinas Durantas vėl atsiduria dėmesio centre, nes jis pareikalauja mainų iš Brooklyn Nets. Yra daug įdomių detalių šitoj situacijoj, šitoj istorijoj. Viena iš jų ir kuri man yra turbūt, kuri labiausiai nustebino, nes, nu, pirma mintis tai buvo, nu, okei, lieka Kyrie Irvingas, Kevinas Durantas turbūt jau užsikniso tiesiog nuo to ir nusprendė, kad velniai nematė, aš jau pavargau, aš noriu žaisti kažkur be Kyrie Irvingo. Ir tada išeina naujienos, jog jie sutiktų, žinai, būti išmainyti kažkur tai kartu, jie mielai žaistų kartu, tik tai ne Brooklyn'e, kur po to, žinai, daug, irgi, sakykim, daug žiūrėjau, daug klausiau, daug girdėjau visokių nuomonių. Man atrodo, kad iš tikrųjų tų mainų Kevinas Durantas, nuieškant logiškos situacijos, logiško paaiškinimo, pareikalavo todėl, kad necai nedavė Kairį ilgą laikio kontraktų.
aš kito paaiškinimo nelabai randu, nes jeigu tu sutinki būti iškeistas kartu su juo kažkur kitur, tai nėra ta situacija, kur tiesiog, žinai, draugai, bet va dabar tapom priešais. Ne, nevelnio, vadinasi, ta draugystė vis dar egzistuoja, vadinasi, jie vis dar nori žaisti kartu ir čia turbūt buvo tas, kur tu bandėjai palebronint, truputį bandėjai paspausti organizaciją, kad va jeigu jūs jam neduosit ilgalaikio kontrakto, tai aš irgi išeisiu. Ir tu dabar bandai, sakykim, įrodyti, kad tu neblefavai ir kad tau tikrai, vat, žodžiu, šitas šiaudas yra tas, kuris sulaužė kupranugario nugarą. Arba tai yra lašas, kuris perpildė kantrybės taurę. Dėl motyvacijos, tai aš kažkaip net, nu, man iš karto kur? Kam? Kaip, žinai? Bet motyvacijos, tai per daug neapsvaršiau, bet aš manau, kad realiai per šitus play-offus tai KD ir Kairi buvo abudu sveiki. Ar ne? Taip, sveiki buvo ir Kairi, ir KD, ir jie nieko negalėjo padaryti. Gavo sausai pirmą gavo etapę. Sausai, nu, nieko, nebuvo ten visiškai beviltiškai, ten buvo bet artima serija, bet rezultatai... Gavo sausai pirmame etape. Taip. Bet jau šitą mes apšnekėjom, bet tiesiog aš manau, kad KD pagalvojo, nu, okei, kas pasikeis? Šį, nu, ta prasme, ar jie sugebės Brooklyną, žinai, sukomplektuot gerai besiginančią komandą aplink mane, žinai, ir Kairį. Ir dėl to jisai tiesiog, nu, kaip visada, ieško to savo lengvesnio kelio. Ir tie lengvesni keliai, dabar dar labai trumpai, nes paskui jau norėčiau pereiti prie įdomesnių dalykų. Brooklynas šitoj situacijoje, jie dar kol kas elgės taip, nu, dviejopai. Jie negavę dar trade requesto, jie išsimainė šitą O'Neal'ą. Ir aš esu 100% įsitikinęs, kad tik, kai tik sužinojo Danny Ainge'as, kad Kevinas Durantas bus, nu, paprašė mainų, ar jis iškart pasakė Vaužui, ten ar kažkam, kas komunikuoja, žinai, su juo, leaking šitą susitarimą, kad paskui nebebūtų kelio atgal, žinai, nes jie gavo pirmo fucking rato šaukimą už jį, kas yra, nežinau, ar protected, nu, tiesiog dabar neatsimenu. Nežinau net kieno, bet tuoj pažiūrėsiu. Bet tai yra net ir vakume, tiksliau net ne vakume, o tam įsivaizduojant, kad Kairi ir Keidi lieka, tai yra, nu, turint omeny, kaip Royce'as O'Neal'as prastai atrodė, pavyzdžiui, šitose play-offuose, man tai atrodo, nu, visiškai prašovimas to tokio tipo mainus atlikti, nes jo idėja Royce'o O'Neal'o yra gera, bet, nu, jisai ten prieš kelis metus galbūt buvo truputį geresnis gynybai, dabar jis jau yra nebe toks greitas ir vis dar yra pakankamai žemas, turint omeny, kokius žaidėjus jis gina. Viskas, čia jau yra Max, kiek pakalbėjo apie Royce'o O'Neal'ą. Ir ką dabar daro Netsai? Dabar Netsai pasiėmė TJ Warreną. Dar tik tai pabaigsiu dėl O'Neal'o. Jie turėjo tris pirmo rato šaukimus ateinančiai 23 metų biržui ir atidavė, žodžiu, tą, kuris bus žemiausiai iš trijų. Okay. Ir tai turbūt, kad bus originaliai Filadelfijos šaukimas, žodžiu, greičiausiai Sixerių pirmo rato šaukimas. Jo. Atiteks jų tai iš Royce'o O'Neal'o. Jo, case closed. Ir aš manau, kad TJ Warrenas buvo pasiimtas su dviem idėjom. Nu, ta prasme, turint dvi mintis, tai viena mintis yra, kad mes nerandam KD dealo, mes tada neišmainam Kairį ir mes tiesiog šitus metus žaidžiam su jais ir tada turim TJ Warreną, nu, kuris jam žaidžia tada, kai jie važiuojasi, žinai. Arba aš esu įstikinęs, kad minutė po to, kai bus, nu gerai, diena po to, kai bus išmainytas KD, bus notificationas, kad Kairi yra išsiunčiamas į Los Angeles už Westbrooką ir du pirmo rato šaukimus. Aš manau, kad čia yra kaip ir done deal. Šitų klausimų, čia, manau, kad trečios bus... komandos reikėtų. Man, aš nemanau, kad imtų jie su Benu Simonsu, dar imtų Russell'o Westbrooką. Kam? Jam tada jau viskas. Jam bet tada fitas yra, jam nebėra viskas. Svarbu. Jie atidavė visus savo šaukimus. Taip. Tau visiškai neapsimoka rinkurų, ai, tai mums nesvarbu, ai, tai mes tankinsim. Nei velnio, tu netankinsi, tavo šaukimai yra atiduoti. Bet reikia nebūtinai, ta prasme, nebūtinai tu privalai tankint, kad tau nebūtų, ta prasme, jeigu tu neturi savo šaukimų, tai nereiškia, kad tavo prioritetas yra ieškoti kažkokio tai geriausio fito aplink Beną Simonsą. Hell, jie gali ir jį išmainyti. Jeigu jie jau pereina į tą maudą, kad mes dabar nebekontendinam, patys savo pripažįsta, tai jie išsiūs
jie ims tos dylus, kuriems duos daugiausia esetų ir realiai jie visiems gali iš visos šitos situacijos priėmę šitiek, sakykime, nepasiteisinusių sprendimų, jie gali išeiti geresnėje situacijoje, negu jie buvo prieš Kevinui Durantui ateinant į Brooklyn'o Nets. Tai yra, jie gali turėti daugiau šaukimų ir sakykime, nu, rebildintis normaliai. Rebildintis. Tavo visi iki vieno šaukimai yra atiduoti, nu, su apsikeitimo teisėm per vidurį, bet iki 2027 metų. Taip, bet jie pasiėmė Hardeną, Hardenas nepasiteisino, jie gavo už jį belie kiek. Kevinas Durantas, jeigu bus išmainytas, jie gaus už jį tiek pat, kiek jie atidavė už Hardeną. Ir jeigu atiduos Kairį, dar du pirmo rato šaukimai, plus tu dar turi Beną Simonsą, kurį tu tikrai bent jau už du first rounderius gali flipinti. Nu, jeigu jisai žais, kada nors. Ta prasme, vienos komandos reikia, kuri pagalvotų, nesvarbu, ar jisai žais ar nežais, tau reikia vienos komandos, kuri pagalvotų, kad jisai žais ir už jį atiduotų du pirmo rato šaukimus. Aš nemanau, kad kažkas šiandien atiduotų du pirmo rato šaukimus. O tu mane, kažkas nors šiandien penkis first rounder, pirmo rato šaukimus už Rudy Gobert atiduotų? Man tai atrodo daug logiškiau, nes tu bent jau matai žaidėją, kuris žaidžia, tu matai tris kartus geriausiai besiginančių krepšininkų tapusi žaidėją. Taip, tu sumokėjai daug, bet du pirmo rato šaukimai už pažadą, jog Benas Simonsas kažkada grįš į aikštę. Nu, bet tai du pirmo rato šaukimai. Kol jis negrįš, kol jo nepamatys Hebra aikštėje, tikrai du pirmo rato šaukimai, aš manau, kad tikrai nėra ta kaina, kurią tu galėtumai tikėtis gauti, ar kaina, kurią kažkas sumokėtų. Bet čia jau mes nukrypom truputėlį turbūt nuo... Nu, mes darom ginčą, mes diskutuojam, gerai, taip, čia yra debatai. Visai įdomu. Tai, aš žinok, nesutinku dėl Simonso vertės. Kodėl? Dėl to, kad tikrai yra nu, tas mąstymo kelias, kad aš tikiu Simonso ir... Kokia priežastį kažkas turi tikėti Simonso? Tiesiog nu, tie sezonai, kuriuos matė prieš tai, žaidžiant jo All-NBA potencialą ir All-NBA gynybos jau kaip ir buvimą, realizaciją reguliariam sezone. Ir jisai tiesiog, jeigu mes pamatysim, kaip jisai žaidžia, tada aš jau jo už du protected first rounderius, aš jau galiu nebegauti, man jau gali tek daugiau paklot. Tai tikrai Bruklinas, čia visi sako, kaip jie susimovė ir panašiai. Nu taip, jie nelaimėjo žiedo, nepasiteisino tas jo ėjimas, bet jie bus neapsakomai geresniai situacijai negu po Bostono fiasko. Nes po Bostono Polas Piersas išėjo į Wizardsus, man atrodo, už nieką. Rėjus Alenas net nežaidė Netsuose. Deronas Williamsas tapo vienu blogiausių kontraktų savininku. Kevinas Garnetas buvo ten už, kaip čia pasakyt, courtesy package išsiųstas į Minnesotą. Tai čia yra, nu, taip situacijos yra šiek tiek panašios, bet jų tikrai nereiktų dėti vieną susimovimo krepšį. Čia yra taip, jeigu jie, sakykime, išmainys Keviną Durantą tikrai protingai ir nebandys kažkaip rebildinti komandos, kad jinai dabar kontendintų. Nes jeigu jie bandys... Bet jie būtent tą ir darys. Aš manau, kad čia yra 100%, jie bandys išlikti konkurencingais. Ir jų, sakykim, jo, tau visieną už Keviną Durantą, nu, tu turėsi atiduoti ten va, tokį šaukimų paką, koks yra įmanomas, kur visi tavo ateities šaukimai per vidurį su apsikeitimo teise dėl Stepieno taisyklės. Bet tuo pačiu, jie, sakykim, jiem bus aktualu ir kažkoks jaunas žaidėjas, kuris turi potencialo, bet tuo pačiu bus aktualu ir kažkas, kas galėtų žaisti dabar. Nes jiem visieną, nuskau, jiem tas nuvaryti save į dugną, nu, jiem visiškai nėra jokios racijos. Ir jeigu tu negauni savo šaukimų galų galę, tai yra bilietų pardavimai susidomėjimas. Tai yra, nu, jeigu tu turėsi komandą, kuri murkdysis dugne ir neturės savo šaukimų, jo, turės kitų šaukimų, bet... Nu, bet jeigu tu esi fanas, tai kas tau smagiau, ar pirkt bilietus ir žiūrėt, kaip Scottie Barnesas žaidžia, nu, arba kažkoks kitas ekvivalentas būsima žvaigždė, ar tiesiog matyt, nu, nežinau dabar, nu, vat, paskutinis Vauž tweetas ir mes su bičiuliu kalbėjom, kad Keviną Durantą reikia fucking siūsti į Sakramentą, jis to nusipelnė šitas baidyklė, žinai, ir reikia piko, reikia All-Staro. Domantas Sabonis, prašom, tes Bruko Lopezo vaidmenį Netsuose, kurie nu, žaidžia dėl nieko. Nežinau, aš suprantu tavo viziją, aš nežinau, o tu manai, kad taip Nets darys, ar tu manai, kad Netsai turėtų taip daryti? Aš manau, kad jie taip darys. Aš nemanau, o kaip tu manai, kad jie turėtų, ar tu man pritari, kad jie turėtų tiesiog
ieškoti žiūrėti max potencialą. Jo, jo. Ir blemba, nu, aš žinok, manau, kad taip jie šneka, Jutas Jazz irgi sako, kad mes rebildinsimės, nu, čia užbėgant biškį įvykiams už akių, kad mes rebildinsimės aplink Donovaną Mitchellą, bet aš tai manau, kad tiesiog Mitchellas sezono eigoj irgi bus iškeistas už belie kiek. Mano toks spėjimas, ta prasme. Gerai, apie tai pakalbėsim vėliau. Dar kažką iš net su pusės nori apipiltos šūdais ar panašiai? Ne, klausyk, mes jau šnekėjom apie mainų idėjas Duranto, ar ne? Man atrodo, kad kaip tik praeitame epizode mes sakėm, kad mes Irvingas pasinaudojo opciją, todėl taip. Mes, ačiū Dievui, galim bent nešnekėti apie teorinius Duranto mainus. Pokšt praeina savaitę, mes dabar jau turim šnekėti apie bet teorinius Duranto mainus. Bet aš per praeitą podcastą sakiau, kad tai, kad jis optinina, nu, tiesiog padaro galimybę išmainyti žymiai paprastesnę, nes nėra... truputį papasakosiu salary cap dalykų, jeigu žaidėjas pasirašo kontraktą ir tą pačią vasarą yra iškeičiamas, tai yra padaroma sign and trade, komanda negali viršyti hard capo, kas yra 5 milijonai ar kažkiek tai procentų virš prabangos mokesčio ribos, tai šį sezoną yra 137 milijonai. Tai ir tai galioja abejoms komandoms. Tiek komandai, kuri išsiunčia algą, tiek kuri prisiema. Tai turint omeny kontekstą komandų, kurios norėtų prisimti Kairį Irvingą, pavyzdžiui, Lakersam, tai tampa nu, nebeįmanoma iš esmės dėl savo kontraktų Jamesui ir Davisui duotų. Ir tiem patiem Netsam irgi reikia ieškoti, kur offloadint salary. Dabar Lakersai puikiausia gali pasimti ir Kairį, ir dar Joe Harrisą į Westbrook'o besibaigiantį kontraktą. Tai nu, tiesiog vat, dėl ko yra jiems paprasta tą padaryti ir tai aš tai pasakau dėl to, kad komandos, kurios nori, į kurias KD, kaip sakoma, nori eiti, tai viena iš jų yra Phoenix Suns ir tas ašis tų mainų yra DeAndre Aytonas minimas ir jam galioja dvi aplinkybės apsunkinančias taisyklės, tai yra viena sign and trade, kurią minėjau, tiek Sunsai, tiek Netsai turėtų žongliruoti aplink, kad išvengtų to hard capo ir Sansai negalėtų pasistiprinti kokiais tai veteranai su veterano minimumu ir panašiai, nes jie ten 5 milijonai iš karto tau maišo. Ir dar Aytonas turi base year compensation, tai čia kai Sabonio prasidėjo mainų gandai, kai jisai turėjo tą rookie kontraktą ir buvo jau pasirašytas extensionas ir tu Sansai turi atgal gauti tokią vertę, kokia yra DeAndre Aytono dabartinio kontrakto, o bet ne, nusišnekau, šitą ištrinkim, bet aš pasidomėsiu ir patikslinsiu, kas yra, nes yra base year compensation, bet čia su poison pill provision supainiau, tai žodžiu daug taisyklių, bet gerai, tavo mintis apie KD, kuris gali keliauti. Jo, vat norėjau kaip tik ir tavęs paklausti, Phoenix'as ir Miami's yra minimos. Dvi konferencijų reguliarų sezono nugalėtas. Nes Durantas mėgsta prisijungti prie komandų, kurios laimi ir be jo, kaip dabar jau galim įsitikinti. Phoenix'as, jo, tas variantas, kuris plačiausiai diskutuojamas ir kaip ir buvo, kaip ir atskleistas, kad jo, kad ta diskusija apie Aytoną ir Bridgesą keliavo, kad tu gauni DeAndre Aytoną, tu gauni Michaelą Bridgesą, tu gauni 19 šaukimų, whatever, ir žodžiu, kad visi mainai yra, sakykim, sukasi aplink du jaunus žaidėjus, kurie va, tau atneštų to potencialo, bet taip pat kiek teko girdėti, kad Brooklynas atsakė, jog mes jokius mainus su Phoenix'u nesileisim tol, kol Devinas Bookeris nebus ant stalo. Ir jeigu jie nori gauti Deviną Bookerį, jie turi išmainyti Simonsą. Dėl tos atsimenė, dabar nepamenu, bet jau žinau, kad mes su tavimi įrašinėm, tai buvo... Rookie extension, kai tu esi pakliuvęs į All-NBA vieną iš komandų. Man atrodo, kad buvo kalba apie Timberwolves'us vos ne, ar kažką tokio, nu, bet seniai, jo, tai esmė, kad tu savo komandai negali būti išsimainęs daugiau negu vieno krepšininko, kuriam... Parodus, kad tiesiog negali ne, turėti. Ne, išsimainęs, būtent išsimainęs, ta prasme, nes Simonsas yra gautas mainų būdu. A, okay. Ir Bookeris arba Bamas Adebayo, kurie abudu yra... krepšininkai, kurie buvo naujokai, kai gavo šitus kontraktus, nu, ne naujokai, bet buvo ant naujokų kontraktų ir gavo tuos arklinius kontraktus dėl to, kad jie buvo All-NBA komandose arba All-NBA defense komandose, žodžiu. Ir dėl to gavo tuos pagerintus kontraktus. Ir va, tų dviejų tokių mainais išgautų krepšininkų negali gauti, žodžiu. Tai Simonsą jau reiktų tada kažkur siūsti, o Simonso, kaip minėjom, vertė yra
pakankamai nedidelė šiuo metu. Tai Netsam, man tas dvi komandos atrodo kaip, nu, tiesiog paskutinės, nu, ta prasme, jeigu jau visiškai Kevinas pripažįsti pralaimėjimą prieš Keviną Durantą, tai jau tada, nu, jo, nes šiandien pasirodė irgi to paties Vainarovskio, man atrodo, pranešimas, kad Netsai yra pasiruošę laukti iki treniruočių stovyklos pradžios, žodžiu, jo, jie niekur neskubo. Taip, ketverius netgi. Durantų kontraktas galioja dar ketverius metus. Dėl to, žinai, čia irgi yra dvi pusės. Iš vienos pusės, atrodo, nu, žinai, jeigu tu jį išsimainai, tai tau nenutiks Toronto Kawhi istorija. Ne, tu jį turi, va, dar ketveriem metų. Netsam. Bet, vat, būtent, kad dabartinė situacija yra įrodymas, kad, nu, tu nevelnio negali būti garantuotas, jisai gal po metų vėl jam, žinai, tavo komanda netaps reguliariojo sezono nugalėtoja ir jis norės eiti pas tuos, kurie ateinančiam sezone tą padarys. Ir visi šiaip šaltiniai skelbia, kad, nu, Vauš irgi sakė, kad Torontas lurking, bet jie net negalvoja apie Scotty Barnesą. Aš jų vietoj, tai, nu, jeigu jau rizikuočiau savo ateitį dėti ant stalo, tai, nu, vis dėlto tiek Fredas Vamplytas, nu, ir aišku, už Jeno Nobį jisai, aš nežinau, aš manau, kad jis dabar yra geresnis krepšininkas negu Scotty Barnesas, jisai vertas žymiai mažiau negu Scotty Barnesas, tai, nu, aš vis dėlto jau tada dėčiau Scotty Barnesą ant stalo ir tada į pikus, nes, nu, tavo šansas yra laimėt dabar, ta prasme, tu gauni KD ir tu tada jį apstatai Vamplyto, OG, Siakamu, tau vis vieną reikės kažką iš jų paimti. Gary Trentas jaunesnysis, tada Kylo Lowry, ai, trade exceptioną negali naudoti. Žodžiu, žiūrėjau, kad iš esmės galima apsieit su Gary Trentu, Scotty Barnesu ir Youngu. Tad Youngu. Ir Tad Youngas jie labai gudriai kažkaip ekstendino dar praėjusiais kalendoriniais metais, tipo, tai nebūtų čia sign and trade. Tai, nu, žodžiu, čia jau labai labai populizmas. Trentas, Youngas ir Barnesas. Taip, ir šičia. Taip. Plius nereikia nepamiršti, kad yra tų... Ir reikia dar, žodžiu, jų trijų kontraktų neužtenka, kad tu galėtum gauti Durantą, tau reikėtų dar kažką pridėti. Nepamiršk, kad tu per ESPN Trade Machine darai dabar. Ten nėra atnaujinti. Ten jau yra atnaujinti. Nu, aš kai dariau, žodžiu, man pavyko gauti neįdedant OG ir Vamblyto. Ir čia, nu, visa tai yra tiesiog, žinai, tokios techniškumai, nes aš visada priminsiu 2017 metų vasarą, jeigu kas nors būtų pasakęs, kad Krisas Polas ateis į Houstono Rockets, neatiduodant ten Hardeno ar kažkokio iš didelių, ta prasme, tai atrodė neįmanoma. Ir Darylas Morė ten duodat mums Krisą Polą už ten pikų, nu, pagrindinius esetus įvardinu, duodam. Gerai, duokit man dabar laiko. Ir jis ten pasiėmė vieną žaidėją, išmainė kitą žaidėją. Ta prasme, viskas yra NBA lygo įmanoma. Jeigu tu nebijai mokėti didelio prabangos mokesčio ir jeigu tu, nu, turi susitarimą tvirtą, tai tikrai, nu, ta prasme, aš, jeigu neįmanoma netiduodant vieno iš kertinių dabartinių žaidėjų, tai aš Toronto vietoj nežinau, ar rizikuočiau, nes tada jau klausimas, ar jūs sąstatas aplinkui Keviną Durantą yra pakankamai galingas, kad jie galėtų laimėti dabar. Nes tu turi tada, nu, tiesiog atsakyti savo klausimą, kas man yra svarbiau, ar turėt labai realų šansą laimėti čempionų žiedus šiemet ir ateinančiais metais, nu gal dar būt, nu ta prasme, ar galimybę 8 metus savo komandai garantuotai turėti, įsivardinam, kas gali būti Scotty Barnesas. Nu, ta prasme, tai va, žinai, žiauriai sudėtinga, ta prasme, čia nėra lengvas klausimas, bet yra komandų, kurios gali savo visus šaukimus atiduoti ir už kur kas mažesnės lubas negu Kevinas Durantas. Bet, žinai, nėra labai daug tų komandų, kurios, nu, sakykim, paskaičiuojant, važiūrint į visą bendrą sąrašą. Nu, tarkim, Orlando Magic. Jo, Paulo Bankero įsikėlė, žinai, photoshopintus marškinėlius, kur mes kartu su Durantu, su Orlando marškinėliais. Nu, čia, bet, nu, ne. Tikrai ne. Ta prasme, turi būti komanda, kuri išsimaino Keviną Durantą ir šį sezoną mes ją matome NBA finaluose. Ne, ta prasme, tai Oklahoma. Tai sakau, tai ne Orlandas, ne Detroitas, ne Oklahoma. Nu, Oklahoma teoriškai gali, bet jiem reiktų ten, nu, viską pakeisti iš esmės. Ne Houstonas, ne San Antonijus. Ne San Antonijus, ne.
Sakramentas. Nu, aš neįsivaizduoju. Ta prasme, irgi turėtų būti antras dylas šalia ateiti, kažkoks, apie kurį mes nu, nežinom dar. Atlanta save išbraukė, kai atliko mainus dėl Dežonte Marijai, Minnesota save išbraukė dėl mainų su, dėl tarp kitų, kai kreipėsi, bet ne, neįdėjo Edwards'o arba Towns'o, tai reiškia, tiesiog visas tavo ateinančių nu, draft kapitalas nėra pakankamas dalykas Brooklynui ir nebejoju, kad DeAngelo Russell'as irgi buvo siūlytas, tai All-Star appearance vienas irgi nėra pakankamai, žodžiu, reikia daugiau. Indiana, tikrai irgi ne dabar. Ne, be šansų. Daugiau komandų, nu va, Brooklyną galim išbraukti, kadangi jis jau sėdi Brooklyne. Tai devynios, kurios jau nusibraukė, Charlotte's Hornets, pavyzdžiui. Nu, aš irgi nelabai ne įsivaizduoju. Nu, Charlotte's Hornets, aš visiškai nepasitikėčiau savo organizaciją, kad aš sugebėčiau keidį, iš, nu, kad keidį nepaprašytų iš kart mainų. Ten būtų, žinai, reportas, pirmas tweetas, Kevin Durant is traded to Charlotte for future picks and LaMelo Ball, let's see. Also to Charlotte, but not via trade, is coming Jalen, ne, palakai, ten padraftino centras tas kažkoks, nu ten, nesvarbu, Plumlee, PJ Washington and čia į Brooklyną in, jo, recently signed Caleb Martin, but not Cody Martin, but not via trade, but just to bring Kevin forcefully bring Kevin Durant back to Charlotte, žinai, nu tai it, nu, jeigu jūs taip galite, jo, tada galite rizikuoti, bet tikrai, tikrai nemanau. Jo, tai atsakiu, yra kalbų apie Bostoną, kad jeigu jie sutiktų atiduoti Jaylena Browną, galbūt Brooklynas pasirašytų tokie mainam. Filadelfija šaukimų jau nebeturi, resursų irgi kažkių, nu, tu į Tyrese'ą Maxi tiesiog, nu, tu nekeisi Kevino Duranto. Torontas yra, vat jo, viena iš tų realių, sakykime, destinacijų, kuris jis galėtų atsidurti. Milvokis, aš nemanau, kad jie, nežinau, aukotų Middletoną vardant Duranto. Jie aukotų, bet, nu, netsai tikrai nesutiktų. Tu prasme, ką mes gaunam, nu, žemesnio rango All-Star, sakykim, Middletoną. Ir, ir viskas. Ir visus įmanomus šūkiu. A, jo, teisingai viską už nu, pati dabar Holiday. Vieną galėtų teisingai. Jau atiduot, bet nope. Jep. Čikaga? Čikaga irgi savo ateitį. Ne, atidavė. Kaip tik dabar pažiūrėjau, žinok, specialiai. 2023 jie yra atidavę šaukimą Orlandui. Mhm. Jis yra apsaugotas top 5, man atrodo, jeigu nesumeluosiu. Top 4. Na, žodžiu, tai sakykim šitą. Realu, jo, jau kad tas šaukimas išeis į Orlandą, bet tu gali duot 2.24 apsikeitimą, 2.25 gali, jisai yra atiduotas San Antonijui, tačiau apsaugotas nuo 1 iki 10, tai teoriškai gali numesti tą apsaugą ir ją atiduoti kitu atveju, žodžiu, Brooklynui. 26 apsikeitimą, 27 pirmo rato šaukimą, 8 apsikeitimą, 29 pirmo rato šaukimą. Tai čia trys garantuoti šaukimai. Ir, jo, ir kiti tu su nuimtom protekcijom nu, arba apsikeitimais. Bet, nu, Čikagos, ta prasme, čia būtų žiauriai depresinkė, jeigu tik tai tokį offerį gautų. Iš visų įmanomų. Ir, žinai, Demaras DeRozanas ir Nikola Vučevičius? Nu, ta prasme, tai sakau, tu tiesiog tampi Čikagos bus. Jo, nes, čia yra ta situacija, kur taip, kur čia, mes apie tai kalbėjom, kad, va, sakau, kur nu, reikėtų žiūrėti į potencialą. Patrikas Williamsas ir nu, šitie... Va, ir aš visiems manau, kad nu, tikrai Toronto Raptors galėtų geresnį. Tu galėtum tada pasiimti OG ir jį flipint į dar du šaukimus. Nes, nu, tikrai galėtum. Ta prasme... Bet jo, bet Čikaga yra ta komanda, kuri gali čia dalyvauti. Jo, ir šiaip sakyčiau, nu, privalo, nes jie yra žiauriai apriboja savo galimybių ribas su dabartinė sudėtim. Cleveland'as atiduotų Evaną Mobley ar ne? Tu sakai, kad Torontas, Scotty Barnes'ą, tu Masai už ir vietoje atiduotum. O dabar pamiršau, kas yra GM'as Cleveland'o, bet Kobe Altman. Jo vietoj aš neatiduočiau Evaną Mobley, nes aš nemanau, kad Kevinas Durant'as nu, būtų pakankamai, kad šitą brandolį nuvestų iki į finalų. Mes turim Miami. Tai Miami'is dalyvaus. Ir Miami'is panašu, kad jau dalyvauja. Jo, bet vėl nu, Brooklynas privalėtų prašyti Bamo Adebayo. Bet tada tau reikia su Simmons. Nu taip, tai net jeigu atmetam šitą problemą, jeigu tu atiduodi Bamo Adebayo, ta prasme tau vėl, nu, tu žiauriai daug prarandi. Bet tu jo neatiduodi, nes tu jo fiziškai negali atiduoti. Nu, tu gali, ta prasme,
Viskas yra įmanoma, jeigu, jeigu yra... Bet realistiškiau, tai jeigu jie negali atiduotų Jimmy Butlerį, jie mėliau atiduotų negu Bama. Čia dabar. Būtų durniausia. Nu, ta prasme, tu tiesiog tada sakai, okei, mes neturim kairį, mes neturim keidį, mes turim Jimmy Butlerį ir jisai mus nuves iki rytų konferencijos finalo geriausio atveju ir ateinantį sezoną ir mums to užtenka. Užuot, kad mes tipo atstatytumėm savo nu, normaliai draftų kapitalą ir gautumėm dar tai kažkokį... Tai tu gautum vieną draftų kapitalą, nebūtų vienas į vieną. Tai ne, nebūtų vienas į vieną, bet nu, ta, tiesiog nu, čia būtų nesąmonė. Nes, nu, Butleris jau yra savo, sakykim, paskutinius geruosius karjeros metus išgyvenantis, nes šiaip All-Staras yra, jis kiek jam 32 kokie. Tai čia mažiau negu Durantui. Jo, bet, nu, jis niekada, jis nėra tokio lygio krepšininkas kaip Durantas. Jam yra, beje, jo, 32. Nu, prasme, jeigu kairį būtų ne kairį, ir tu jį, nu, galėtum pasilikti komandą ir žinotum, kad gausi iš jo 110%, tai jo, sakyčiau, va, Jimmy Butleris plus pikai, žinai, kažkas panašaus, kas, kai Cavaliers išmainė Kyrie Irvingą į Isaiah Thomasą. Nu va, galim pažiūrėti, kai tavo superstaras pradeda mudalint, ir jie, aišku, jie turėjo LeBroną Jamesą, jie, nu, negalėjo savo, realiai jie neturėjo tada Cavaliers tokios laisvės, kokią dabar turi Brooklynas su savo opcijom, nes jie turi labai daug pasiteisinimų, nu, dėl ko jie negali kontendint šiuo metu. Ir jie tada vat, pabandė pasimti žemesnio lygio žvaigždę, ir dar teoriškai kažkokių vatrolinių krepšininkų. Ir Crowderį. Kai jie buvo padaryti, tie mainai žiauriai daug buvo sakančių, kad čia labai geras dylas. Nu, nebuvo geras dylas, nes tiesiog Isaiah Thomasas žaidė virš savo galimybių ribos, plus dar gavo traumą ir nu niekada nebuvo toks. Tai labai reikia atsargiai elgtis su tais overperforminančiais All-Starais. Nuggets. Nuggets, ar... įdomus variantas, jo, Jamal Murray, Michael Porteris. Ir Michael Porteris jaunesnysis, du krepšininkai, kurie, nu, mes matėm, kaip be jų gali funkcionuoti Nuggets, ir įsivaizduokim Durantą su Jokičiu, automatiškai neužginamas polimas, o iš šitų net su vietoj tu gauni du krepšininkus, kurie galbūt, ta prasme, čia yra viena didžiausių rizikų, jie galbūt taps, nu, Isaiah Thomasais dviem, o galbūt tu gali su jais tokį brandolį padaryti, kad tu tapsi nuolatiniu rytų kontenderiu ateinančius 10 metų į priekį. Tai Nuggets dabar kas liko GM'u, kai išėjo Connolly? Calvin Booth. Aš taip paskambinčiau. Jo, jo, faktas. Tu Booth'o vietoj paskambinčiau, jo, ar Šono Markso vietoj? Booth'o vietoj paskambinčiau. Jo. Nu, taip, taip aišku, tikrai, čia būtų taip. Žiauru, bet, nu, lamba, keidys su Jokičiu. Dar biškį spacingo, dar kažko, nu, plus jo tikrai gerai developina to savo krepšininkus gan greitai, tai, nu, manau, būtų lab, tikrai geresnis ir iš nes pusės geresnis dylas, negu ką Heat gali su Suns pasiūlyti, tiesiog įdomesnis. Jeigu jie, pavyzdžiui, iš Heat'ų pasiimtų aplink Tyler'į Hero, pasiimtų tą kaip centerpiece, tai aš būčiau, nu, priblokštas. Tai, prasme, reiškia, jie nieko gero negavo. Bet kai dabar Jazz gavo šitiek už Goberą, net sam spaudimas yra beprotiškas, gaut, nu, kažką žymiai geriau. Ne, tuo pačiu spaudimas ir kitom komandom, nesakykim, padiktuota yra ta kaina žaidėjų. Dejonte Murray irgi eilė pirmo rato šaukimų, kurių Atlanta nepagailėjo už jį. Perbėgant dar pilnai sąrašą, Portlandas. Nemanau, kad turi ką pasiūlyti tokio, kas labai įkvėptų Brooklyną. Jo, jie už CJ McCollumą negavo daug. Taip. Ne, nu, tai šaukimų jo, bet vat, nėra to žaidėjo, kur jeigu jie būtų išlaukę, sakykim, nepradėjo to savo rebildo, galbūt, bet dabar ne. Juta irgi save išsibraukė, nes, nu, akivaizdu, kad jie... Ką, nu, jo, nu, tu teoriškai galėtų... Donovaną Mitchellą už Durantą. Teoriškai, tai jie gali atiduoti, pasiūlyti geriausią paketą iš visų lygos komandų dabar. Bet tu tada... Bet tada ten neliktų nieko. Nu, būtų tada... Kevinas Durantas ir Jordanas Clarksonas ir šitas Leandro Bolmaro ir Malikas Beasley. Ir Vainas Kessleris, ką ten iš mūsų? Nu, Kessler, ne, ja. Žodžiu, džiazai ne. Jo, džiazai ne. Denverį apšnikėjom, OKC,
Nu, būtų labai poetiška, jeigu dabar va, atiduotų dalį tų sukauptų šaukimų tam, kad sūnus paklydėlis grįžtų namo, bet mažai tikėtina, bet galbūt ir nėra neįmanoma. Apie Phoenixą mes jau šnekėjom. Golden State Warriors pasirodė vakar pranešimai, kad Warriors galbūt visai ir domisi galimybę susigražinti Keviną Durantą. Nu, tai Wigginsas, Kuminga, Wisemanas ir visi ateities pikai, jie nieko tai, nebėra išmainę. Tai apie ką mes jo... Ar yra, aš neatsimenu, ką yra atidavę, tu moki greit pasižiūrėti. Galiu greitai pasižiūrėti. Tai čia iš esmės, nu, pavyzdžiui, man... Nu, aišku, aš kaip tu vertinsi Kumingos ir Wisemano potencialą, bet gal netgi įdomesni mainai negu Eitonas? Grinai, nes, nu... Lemba sudėtinga, žinok. Nu, jie yra atidavę tik tai 2024 pirmo rato šaukimą Memphis į Guadalos mainuose. Ir jo, viskas, nu, visi kiti šaukimai prieinami. Wigginso vertė dabar yra aukščiausia, kokia, taip, manau, kokia bus dabar, jo karjeroje. Jeigu mes kalbam tos du pirmo rato šaukimus, tu palauki iki prasideda traumas kažkam, nu, iš kontenderių. Nu, Wigginsas yra tas žaidėjas, kuris 9 iš 10 skylių tau, ta prasme, užlopis, žinai. Nu, visada yra komandų, kuriam reikia tokio tipo krepšininko. Žinau, tau susitraumuoja PF'as, Wigginsas, nu, sutvarkys problemą. Tau susitraumuoja kažkoks ten ne lyderis atakuojantis gynėjas, bet svarbus tavo rotacijos dalis. Wigginsą irgi gali, nu, ieškoti kaip alternatyvą, žinai. Tau nieks nesusitraumuoja ir tu matai, kad tu žiauriai gerai varai ir tu esi kaip Dallas Mavericks, kurie prarado Jaylen Bronsoną. Wigginsas tau sutvarkytų, nu, labai daug dalykų. Žodžiu, ne dėl to, kad tai yra panašus krepšininkai, bet tiesiog tau visada reikia tokio krepšininko, kuriuo buvo finaluose Andrew Wigginsas. Tai vėl, jeigu jį tiesiog pasimt, kad jis žaistų Brooklyn'e, nu, tolko jokio, bet mes galim turėti papildomus šaukimus iš to. Clippers bei Lakers. Tai Lakers, nu, ne. O Clippers... Buvo kalbų, kad Anthony Davisą galbūt iškeisti į Keviną Durantą. Nu, jeigu Kyrie Irvingas liktų, tai tada būtų vienas geriausių pasiūlymų. Aš manau, kad Kairys su AD out of context, žinai, būtų labai įdomus variantas ir jeigu ta komanda, kuri treidintų Durantą, nebūtų Brooklyn'o Nets ir tiesiog turėtų, žinai, galimybę turėti Kairį Anthony Davisą, tai būtų visai gal ir nieko, bet aš manau, kad Brooklyn'as nu, jau turi susitaikyti su tuo, kad nebežaisimės play-offs. Žinai, nėra taip, kad abudu būtų krepšininkai, kuriais tu būtum pilnai užtikrintas, kad jie tau sužais bent 70 rungtynių sezone. Nes šitas mane irgi pribloškė, kad 3 sezonai praėjo, tarsi 3 metai nuo tada, kai Brooklynas padarė clean sweep, kaip rašė Wojnarowskis, kad susirinko štai visus, ir Kyrie Irvingą, ir Keviną Durantą, ir DeAndre Jordaną. Kyrie Irvingas ir Kevinas Durantas per tuos 3 metus sužaidė 44 rungtynes kartu. Žinai, kas sužaidė daugiau per vieną sezoną, daugiau kartų rungtynių yra sužaidę Kobe Bryantas ir Steve'as Nešas. Tą sezoną, kur Nešo visiškai jau buvo, pelenai byrėjo. Tai vat man šitas faktas irgi buvo toks, wow, ai, tu švil, wow. Clippers, atiduoti Paulą George'ą ar dar kažką? Nu, vėl, man dabar labai sudėtinga analizuoti mainus iš tos perspektyvos, bet aš nežinau, ar aš Clippers vietoj Paulą George'ą atiduočiau. Nu, ta prasme, jeigu tik Paulą George'ą, tai jo, aišku, atiduočiau, bet Paulą George'ą plus savo sudėties gylį, savo dar labiau ateitį, žinai, sumenkint, nors jau iš kitos pusės pasižiūrėjus, nu, Clippers jie ten visada randa, kuo užkimštas skyles, aišku, Kawhi ir KD, nu, tiesiog tu turi du krepšininkus, kurių sveikų play-offose viens prieš vieną niekas neužgino, komandiškai tai padaryti labai labai sunkiai, bet pavyko vienai geriausių gynybų play-offų istorijoje, žinai, tai, bet kažkaip manau, kad čia gali nu, daug blogų dalykų atsitikti Clippersam šitą riziką priėmus. Nes Paulas George'as, nu, Kawhi'o taip, jie ten vis gauna traumas, bet Paulas George'as žiauriai atsidavęs šitai franšizijai kol kas atrodo, nu, iš to, kaip jis po traumas grįžo į play-inus, nu, tu prasme, tikrai pavyzdinis elgesys, kokio galima tikėtis, ir im tokį drama queen. Manau, kad Clippers per daug šansų turi laimėti žiedus savo dabartiniai formai, kad viskas eismiškai keistų.
Sacramento Kings, jo, minėjau. Jeigu kad... tik yra galimybė, go for it. Viena iš įdomiausių komandų, aš tiksliai nežinau, to galiu užmesti akį irgi jų šaukimų ateities skrynelę, bet viena iš įdomiausių komandų, kiek teko klausyt, jie turi absoliučiai visus savo pirmo rato šaukimus, ar jie turi dar, jo, 24 iš Golden State Warriors ir daugiau tai yra viskas, bet Memphis Grizzly. Jeigu rastų jie būdą kažkokiu tai būdu, žinai, pasiliekant savo brandulį, diskusijos yra tos, kad turbūt reikėtų įtraukti Jaroną Jacksoną į mainus. Bet Jaronui Jacksonui dabar vėl atlikta operacija, stresinis kojos lūžis, jisai vėl į aikštę grįž maždaug gal per kalėdas, žodžiu, net nepradės sezono, kur klausimas, kiek vertintų Bruklinas mainų paketą aplink Jaroną Jacksoną, plus manau, kad visi na Memphis bandytų neatiduoti nei, žinoma, Jamoranto, neatiduoti nei Desmondo Beino ir žinai, būtų labai įdomu. Vienas dalykas yra, kad taip, kad tai yra mažos rinkos komanda, kur ar norės tikrai Kevinas Durantas žaisti, sakykim, provincijoje JAV mastais. Nu, kur, nežinau, koks Arnas Butkevičius išeina į Pasvalį lošti. Nu, nelabai, ne. Taip, bet iš kitos pusės žiūrint, iš, sakykim, iš žaidybinės pusės, pridėti Keviną Durantą prie Memphis Grizzlių man yra vienas turbūt įdomesnių iš tų įvardintų visų situacijų. Toronto Raptors, žinoma, irgi yra tenai. Chicago's Bulls man gal tiesiog kažkaip tai, kad aš jį įsivaizduoju su raudona apranga. Dar viena komanda yra labai. Naujojo Orleano Pelicans, kurie teoriškai galėtų paaukoti Brandoną Ingramą, pridėti Davis'o dar kažko. Tai. Plus, jo, faktiškai jo, Lakerių šaukimų gali atiduoti daug, gali Bucks'ų šaukimų atiduoti daug. Jis turi Drevieną Gramą, salary. Čia tiesiog... Devontae Graham. Devontae. Kas man su vardais šiandien? Nieko, kai veikėjų 400 PM. Sorry, geros penktą ryto šiandien aš turiu būti atleidžiamas nuo atsakomybės tokiais atvejais. Taip, aišku, kad Pelicans būtų nu, CJ McCollumas, Kevinas Durantas ir sveikas Zionas Williamsonas, bet aišku, neatsisakys, duokit man Zioną Williamsoną. Nu, duokit Zioną. Duotum Zioną? Turint omeny, kad jisai galbūt niekada nežais 40 rungtynių per sezoną. Jo, kaip yra su jo, žodžiu, protestu kontraktu. Mhm, čia yra poison pill kontraktas. Jisai jau jį prasitėsė, bet jisai dar 22-23 žais paskutinį naujo kontraktą. Žiauriai gerai padarė Pelicans, nes jie tiesiog padarė, kad jiem būtų, nu mes jums duot, gal ir galėtumėm duot Zioną, bet žiūrėkit, bet va, čia jums beveik neįmanu. Jo, nes dabar netsam reikia turėti vietos algų kepurį, kad galėtų priimti tą kontraktą, o išsiųsti jie turėtų, nu, žodžiu, package'ą kur kas mažesnį, tai beveik finansiškai čia jau galima sakyti, kad beveik neįmanoma yra. 7bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vakaruose mes turbūt apžvelgiam viską, liko dvi komandos, kurių dar nepaminėjau, New York'o Knicks. Kurie, aš manau, kad ir Bruklinas tiesiog iš principo nesiūstų Duranto į New Yorką. Ir dar viena komanda, kur, nu, aš neįsivaizduoju kaip, pala, dar atsidarysiu jų štai algų lentelę. Nu, okei, okay, nu, gal ir įsivaizduoju kaip. Okei, okay, kaip ir įmanoma, reikėtų statyti tuos mainus aplink Kristapą Porzingį ir jaunus krepšininkus. Ir Kevinas Durantas yra iš Vašingtono. Jo. Tai čia būtų tas grįžimas namo, ne tai, kad į Oklahoma namo į komandą, kur tu pradėjai profesionalo karjerą, bet namo. Ir jeigu mes kalbame apie tą žaidėjo visą palikimą, apie tai, kaip mes atsiminsim tą žaidėją, jeigu tu su freaking Wizards sugebėtum nu bent iki finalo nueit, kuriame jo kada ten 7-8 žaidė paskutinį kartą, tai nu, va čia būtų tas būdas tau iš tikrųjų, sakykim, reabilituoti save bent jau daugumos sirgalių akise. Nes, nu sakau, vėl atsidurt komandoje, kuri viską laimi, O čia vat, būtų vat, tas scenarijus, kur tikrai, jeigu jam tiek labai rūpi, kaip čia žmonės jį žiūri, kaip čia jį reaguoja, prašau, va, grįžk į Vašingtoną. Manau, kad jam laimėt rūpi labiau negu prašyti savęs į žymiai prastesnį organizaciją negu necai. Nu, tiesiog, nu, manau, kad tas turėtų, nu, ne. Aš tikrai manau, kad ne.
Geros 50 minučių šio epizodo, tad faktiškai pusė epizodo atiteko Kevinui Durantui. Turiningas jos. Bet manau, kad taip. Apžvelgėm galų galę net ir visas įmanomas, neįmanomas stoteles, ką komandos galėtų pasiūlyti. Manau, kad tikrai buvo ekstensyvi diskusija šiuo klausimu. Antras klausimas mūsų darbotvarkėje yra Rudy Gobert. Atvykimas į Minnesota. Minnesotos Timberwolves nusprendė, jog, sakykim, na, reikia atlikti tuos mainus, kur tu gauni kažkokį va, papildomą ginklą, kur tu tikrai įstumi visus savo žetonus, pasakai all in ir pasiimi žaidėją, kuris tau padės tapti NBA čempionu. Connelly akise, naujojo klubo prezidento akise, toks žaidėjas yra Rudy Goberas. Ir yra daug racionalių paaiškinimų, yra daug, sakykim, dabar jau kiek susigulėjus nuomonėm, maždaug žinau, kokios nuotaikos tvyro Minnesotoje, o kokios nuotaikos tvyro Jankaičių virtuvėje, kalbant apie šiuos mainus. Nu, įdomi aš tą perspektyvą, aišku, girdėjau, kad per savo visą egzistavimo laikotarpį, kiek čia 30 metų gaunasi Timberwolves pirmą raundą play-offų pramušė vieną kartą. Taip, tai. Per 34 metus. Ir nu, man visiems atrodo, kad ar tu įsivaizduoji šitą komandą laiminčią čempionų žiedus? Aš įsivaizduoju šitą komandą sėkmės atveju žaidžiančią vakarų konferencijos finale. Nu tai, bet man atrodo, kad už tokį sėkmės atvejį, pabrėžkim, čia nėra, kad čia nu, garantuoti iki vakarų konferencijos finalo, nu jis ir paskui, kaip žiūrėsim, atiduoti visą savo ateitį. Nu, nes jie yra sudėtingai situacijoje, jie pasakė, kad Karlas Antoni Tamsas yra mūsų ateitis, duodami jam kontraktą ir to pačiu pripažindami jo silpnasis, kad mes su juo geriausiai apstatydami, kad jam būtų geriausia polimenu, mes tiesiog negalim apsiginti, we're too fucking small, ironiška, iš Beverly pusės. Ir jie pasiėmė žaidėją, kuris bent jau reguliariam sezone visas jų gynybos problemas, nu, didžiąją dalį tų problemų sutvarkys ir jie gali tapti su tokį Edwardsas, tobulėja McDaniels, o Rolen, jie gali tapti labai gerai besiginančią komandą, bet play-offose, tai Rudy Goberas gynyboje, aš manau, viskas su juo bus ok. Jis yra pakankamai mobilus, kad jį ten vienas prieš vieną išnaudoti iš tų gynėjų gali galbūt tik tai Kari ir sveikas Jamalas Marijus. Nu, pamatysim, kaip Morantas, jeigu taip susiklostytų. Bet gynybai, tiesiog tada jau yra, nu, kai yra Goberas aikštėjai, komandai, bent jau taip, kaip jis džiazuose atrodydavo, labai būdavo palengvinama gintis. Yra net 10 minučių kompiliacija tiesiog su tokia muzikėlė fone, visos neišžiūrėjau, bet iš tikrųjų tai yra, kur žiūri ir yra D'Angelo Russell'o ir Jarrett'o Allen'o pick'n'roll'ai iš Brooklyn'o. Tai yra, nu, tiesiog puikiai D'Angelo Russell'as žaidžia tose situacijose, puikiai jisai pildo tą dernį 2-2 ir visiškai jisai neturėjo tokio žmogaus Minnesotoje per tiek laiko, kiek jisai buvo Minnesotoje. Nes Towns'as prastai stato užtvaras ir nėra tas tipinis besileidžiantis link krepšio aukšta ūgis. Nazas Rydas tikrai irgi nėra pick'n'rollų meistras ir va būtent Rudy Goberas, va tokio tipažo žaidėjas, jų puolimui suteikia dar papildomą dimensiją. Tai yra, jų puolimas buvo 7 šiame sezone, puolimo efektyvumo reitingas po visų žvaigždžių savaitgalio pertraukos, man atrodo, buvo 2, bet... Bet kiek tavo puolimo, iš tavo puolimo atims tai, kad tu nebegalėsi five-out žaist su Towns'u, nes Towns'as geriausias, jisai, nu, ta prasme, Towns'o gebėjimas išplėsti aikštę, puolime lemia, kad prieš jį gintis yra žiauriai sunku, nes jį tada gina lėti kėgliai. Ir kai Rudy Goberas bus aikštėje, jau tada gynybą statyti aplink Towns'ą yra paprasčiau. Tai čia, na, nėra taip, kad tai, kad D'Angelo Russell'as galės žaisti pick and roll'ą su Rudy Goberu, ar tai bus derinys, kuris juos atvestų iki čempionų titulo? Nu, aš tai tikrai nematau. Man čia yra šitie mainai... Ir trys elitiniai metikai aplinkui. Nu, kaip elitiniai, Edwards'ai dar reikia paaugti. Ir McDaniels'as? Nu jo, McDaniels'as jie nėra elitinis. Tai Edwards'as ir Towns'as. Ta prasme... Nu, man... Aš nežinau. Aš neįsivaizduoju, kaip šita komanda gali laimėti čempionų žiedus. Ir aš tiesiog bandau prisiminti, aš
tuos mainus, kurie buvo padaryti va tokio, tokio lygio, tai buvo Drew Holiday į Milwaukee, kur atrodė, nu, bet viskas aišku, dėl ko tai yra daroma, tu, kad pasiliktum Janį ir galbūt laimėtum žiedus, pavyko laimėti. Kai buvo gautas Jamesas Hardenas, na, nepasiteisinę mainai, bet niekas negali ginčytis, kad Jamesas Hardenas tuo metinis, koksai buvo Houstone, tai komandai Brooklynui nu, tikrai būtų padidinęs jų šansus laimėti ir kai jie tą nu ir tarpsnį, taip, tą tarpsnį, kai jie visi sveiki žaidėn, tai atrodė įspūdinga, bet šitas nepasiteisino, bet logika buvo ta, kad mes esam kontenderiai ir nu, dabar dar arčiau to tikslo. Tada kas buvo Anthony Davis'o mainai, tai irgi žiedais baigėsi šitas ėjimas. Paulas George'as buvo už jį atiduota viskas, kas tik įmanoma, bet šalia buvo gautas Kawhi Leonard'as. Tai vėl, nu, tas kol kas dar nepasiteisino, sakykim, šitie mainai, bet tos lubos tų mainų žymiai didesnės. O štai čia komandos ateitis yra atiduota tam, nu, gerai, ateitis neatiduota, nes yra Edwardsas ir Townsas liko, tai yra jauni krepšininkai, kas šitą situaciją daro kitokią, bet iš esmės nu, visi mainytini esetai išskyrus pagrindinius komandos žvaigždės buvo atiduoti tam, kad tu prasilauštum pro antrą raundą vakarų konferencijos. Galbūt. Tai, bet žiūrėk, dar grįžkim prie to kontekstų. Tu vieną kartą praėjai pirmojo etapo seriją, vieną kartą per 34 metus. Ir čia pagaliau yra įėjimas toks, kur nu va, mes turim komandą, mes turim atkrintamųjų komandą ir mes turim va, mūsų pagrindinės silpnybės. Mes visiškai neapsiginam po kašių, mes visiškai neatsikovojam kamuolių. Vat, ir žaisdami ir five out, ar žaisdami gynyboje, tu prasme, tiek polime, tiek gynyboje buvo viena blogiausia dėl kamuolių kovojančių komandų. Dabar tu turi elitinį laiko, lanko saugotoje, tu turi aukščiausią... Vieną geriausių centrų lygoje, tiesiog. Jo, tu prasme, ir tuo pačiu tu turi žaidėją, kuris, nu, akivaizdžiai yra tiesiog... Tu geresnio nerastum, vat, tom problemom, kurias tu turi išspręsti. Tu, vat, pasiėmėjai geriausią įmanomą variantą. Jo, ta kaina man irgi atrodo, kad yra labai didelė. Atsiprašau, pabaik, tik tai sugalvojau klausimą. 23 pirmo rato šaukimas, 5, 7, šitie visi neapsaugoti. Visiškai. Jeigu tu būsi šutiniausia komanda, turėsi pirmą šaukimą, Juta turės pirmą šaukimą. 26 apsikeitimas, 29 apsaugotas, tai top 5. Žaidėjai, Malikas Beasley, Patrikas Beverly, Leandro Bolmaro, Walkeris Kessleris, Jaredas Vanderbiltas. Iš tų 5, nu taip, Beverly buvo tas variklis, kuris tave atvedė į atkrintamasis. Galbūt jisai taip jau ir atliko tą savo funkciją. Zekas Lau apie Beverly žiauriai gerai pasakė, self-proclaimed leader of every team, but gets traded that every year. Yeah, fair enough. Beasley, nu nėra, ta prasme, jo, metikas, geras metikas, jie pasiėmė už minimumą Bryną Forbes'ą, kuris iš esmės atliks tą pačią funkciją. Aš sakyčiau, kad Beasley yra kur kas sunkiau užatakuojamas kitos komandos negu Brynas Forbes'as. Forbes'as gynybojus yra beveik, ypač aukštam lygis, yra beveik neegzistuojantis. Taip, aš suprantu, aišku, tu jau jeigu atiduodi tokius krepšininkus, tu turi dylint su tuo, kas tau pakrito, bet aš tai nemanau, kad Beasley yra toks niekalas. Nu, ta prasme, tai nėra, žinai, kažkoks ten visiškas filleris. Aš tai manau, kad Beasley dar būtų visai ir paflipint changes. Beasley ir Vanderbiltą ypač. Vanderbiltas praeitą sezoną labai savo vertę pasikėlė iš naunėjimo, tapo, nu tengi kažkas ten buvo tarpsnis, kai, oi, čia DPOI, va, šitas bičas, nu čia Timberwolves'ų fanai, jie čia irgi lau sakė, čia jie su Rodmanu lygina visai nesenėjo, dabar, oi, čia mes nieko netidavėm, žinai, iš realių. Tai, nu, svarbus buvo tos septintų, to polimo turėjusios komandos dalis. Aišku, aš manau, kad Wolfsai geresni dabar kaip komanda yra. O jo. Kiek jie yra geresni? Manau, kad geresni ženkliai. Ar jie yra faktiškai 6 pirmo rato šaukimai, kadangi Walkeris Kessleris, kurį atidavė, buvo šios biržos 22 šaukimas, NCAA visų laikų blokų rekordininkas. Bet lėtas bičas, bet žodžiu, irgi galbūt kažkas iš jo bus. Leandro Balmaro man dar truputėlį apmaudu, kad Timberwolves jį atidavė, kadangi buvo, sakykim, buvo ženklų, kad jis gali užaugti iki labai įdomaus tokio antrinio žaidimo kūrėjo ir tikrai realaus rotacijos krepšininko NBA lygoje, bet dabar galbūt tai nutiks jūtoj, galbūt nebenutiks iš vis. Jo, kaina yra milžiniška.
Tai toks labai labai agresyvus įėjimas, plus tu žinai, kad Rudy Goberas nėra mano mėgstamiausias krepšininkas šioje žemėje. Aš galvoju, kad jis bus tarpsnis ateinantį sezoną, kai tu jį nuoširdžiai pamėgsi. Kad tavo meilė Timberwolvesam nugalės tavo nepykantą Rudy Goberui. Ne, dabar žaidė lietuviai su čekais, kur žiūrėjom ir kur Andrėjus Balvinas, man atrodo, kur šogo palėtė lanką ir visas baras buvo, matei, Goberą padarė, bandė Goberą padaryti. No, hashtag never forget. Bet, nusakau, galiausiai įsiskaičius ir, sakykim, peržiūrėjus, nu jo, tai yra, realistiškai, tai yra geriausia Minnesota Timberwolves sudėtis ever. Geresnė negu Kevino Garnetą. Geresnė negu 2004 metų. Nu, aš, vat, pavyzdžiui, šitoj vietoj tiesiog pasiginčiau vien dėl to, kad aš manau, kad tarpas tarp geriausio Wolves krepšininko, kad ir kas jis dabar bebūtų, ir Kevino Garneto, kuris buvo geriausias krepšininkas tuo metu visoj lygoj, jis sen yra didžiulis. Tas, bet matai, buvo Garnetas, Semas Kaselas, Latrelas Privalas. Ir šitas, ta prasme, tai, ką pavyzdžiui Warriors padarė finale, nu, aš nežinau, o kai tu matai krepšinį aukščiausiame lygyje, tu supranti, kiek va tas turėjimas to paties pačiausio krepšininko savo komandai, kiek tai gali pakeisti. Ir va tame ir problema, kad kai tu jo neturi, tavo šansai laimėti žiedus yra tokie abstraktus. Anthony Edwards'o progresas dar yra čia, žinai, dar klausimas, kas užaugsis šią Anthony Edwards'o. Edwards'as, reikia nepamirštis, būtų galėjęs progresuoti ir kitokioj komandai. Tai mano klausimas tau, kolega, yra Atlanta Hawks gavo DeJounte Murray'ų ir Atlanta Hawks buvo tikrai, ta prasme, nepasiruošę išmainyti Clint'o Capelos. Ar tu, pavyzdžiui, sutiktum, kaip manai, kas geriau, ar vienas Rudy Goberas, ar Clint'as Capela ir DeJounte Murray'us? Nes aš manau, kad už tiek esatų, kiek jie atidavė, už Rudy Goberą, jie būtų galėję gauti Murray'ų ir Capela. Ar, nu, čia toks labai jau teoretinis klausimas. Ar Murray'us kažkas ir, pavyzdžiui, Džavalas Magy? Kiek tau procentaliai Gobero funkcijų atlieka Džavalas Magy už, nu, kurį tu pasiimtum, kiek čia Mavericks sumokėjo, 3 metai 20 milijonų. Nu, tai iš esmės niekas, žinai. Mid-level exception. Daugiau ar mažiau. Nepilnas. Nu, žinai, Rudy Goberas yra vaikščiojanti top 10 gynybo lygui. Ir, sakykim, dabar ką, plus ką turi Minnesota, velnės, kaip norėčiau dabar surast, bet bus truputį sunku, bet jų starto penketo rankų ilgis yra nežemiškas. Ilgesnis negu Bakso? Ilgesnis, manau, kad tikrai taip. Taip pat pažiūrėkime, aš turėčiau suras. Jeigu šitam monitoriai įmontavus kokį nors gerą video, tai paskutinis mūsų exchange'as būtų visai gerai pamyminamas. Na taip, Rudy Goberas yra vienas ir vienintelis toks lygoj, jisai analogų neturi. Ir bus, nu šiaip, aš kaip NBA fanas, tai aš džiaugiuos, kad šitie mainai įvyko. Kadangi aš Timberwolvesam nejaučiu kažkokių ten didelių simpatijų, tai man kaip ir nėra per daug liūdna. Ir net jeigu būčiau Timberwolvesų fanas, aš visien būčiau excited. Nu čia tas, kur tikrai, nu taip, nu nepaeis, bet it's fucking something. Tiesa, pėdom ir coliais, bet okay. D'Angelo Russell'as 6-10, Anthony Edwards'as 6-9, Jaydenas McDaniels'as 7, Karl Anthony Towns'as 7-4, Rudy Gobert'as 7-9. Jie kartu sustoja, būtų turbūt Boingo ilgio. Jo, ilgesnis negu Raptors'o. Nu, sakau, tai ta prasme, jie turi milžiniškai... Tik nepamirškim, kad Towns'as visien labai šudinai ginasi, nepaisant ilgio. Jo, bet visieną, jie turi milžinišką gynybinį potencialą, jie turi labai nedurną trenerį. Jie turėjo, jau šiais metais, jie turėjo 13 gynybą lygui. Ir vienu metu buvo, kurie buvo ir top 10 netgi. Atsiminu tikrai, kad šnekėjom, kad wow, jie turi top 10 gynybą, nors visą laiką buvo ten prie pat dugno, kol neatėjo Chris'as Finch'as. Tai dabar tu teoriškai turi galimybę, tavo puolimui tiek žalos aš nemanau, kad padarys Rudy Goberas, tu jį gerai paimt. Playoffuose tikrai, atsiprašau, reguliariam sezone tikrai nepadarys. Jaredas Vanderbiltas žaidė starto penketą. Jaredas Vanderbiltas, aš nežinau, ar pataikė vieną tritaškį sezoną, gal ir pataikė. Aš ką tik noriu pabrėžti, kad mes šitų Timberwolvesų nematėm žaidžiančių prieš elitinę komandą elitinėme lygyje.
Nu, tiesiog ne, nebuvo tokių aplinkybių. Ir jeigu tas traumų virusas kada nors baigsis, nu, aš tiesiog tikiuosi, kad jie ateinančių metų vakarų play-offai turėtų būti geriausias krepšinis, kokį mes matėm per praėjusius 20 metų. Aš nežinau. Ta prasme, jeigu nagetsai, bent vienas iš Porterio ir Morėjaus grįž sveikas ir Jokičius negaus traumas, tai bus powerhouse visiškas. Ta prasme, tiesiog Jokičius yra nerealus ir tie du bičiai... Nu, ir dar Durantas. Jo, ir dar Durantas. Kingsai su Durantu. Pelikant su Durantu. Visos komandos su Durantu. Jo, nu Warriors, kol Kairi sveikas, jie duos vaizdų, žinai. Tada Clippers, jeigu ateis, nu, Sansai su Durantu. Pelikant su Zionu, CJ ir taip toliau, ta prasme, tu kapotinės bus milžiniškos ir Timberwolvesai jom pasiruošė geriausiai turbūt kiek galėjo vat, ateinančiam sezonui. Labai įdomu. Labai įdomu. Vanderbiltas žaidė 74 rungtynėse, 67 iš jų starto penkete, 67-eriuose ir pataikė 2 tritaškius iš 14 per sezoną. Tad tas five out polimas, jisai, jeigu iš tai yra Vanderbiltas, nu jis vis tiek ir nebūdavo five out polimas. Tu taip, dabar tiesiog turi tą pačią funkciją atliekantį tik tai elitinių lygių atliekantį aukštą ūgį. Jie, sakykim, keisdavosi su Taunsu pagal funkciją Vanderbiltas kaip ir startinis PF, bet visieną jisai žaisdavo arčiau krepšio, žaisdavo in the dunker spot, žaisdavo. Ale Benas Simonsas. Nu, tik tai baigtų. Benas Simonsas dar ir su kamuoliu žaidžia. Nu, tai ta prasme, bet kai neturi kamuolio. Nu, metimų selekcijos atžvilgių, taip. Tai jo, o turint Rudy Gobera, turint dar tą potencialą D'Angelo Russell'o Rudy Gobero pick and roll'u, turint, sakykime, ir jo atkovojimų kamuolių dar pridedama visą pajėgumą. Jisai šiais metais tapo pirmu žmogum, kuris rinko bent po 15 taškų per rungtynes ir varė 70% žaidimo taiklumų. Nu taip, nes jis faktiškai deda į krepšį ir nedaro nieko daugiau. Bet šitoj komandai jisai turės tam labai gerą terpę ir turės labai gerą įžaidėją su savim. Nei Conley, nei Mitchell'as, nu Conley iš seniau, taip, bet dabar žaidžiant Jutui irgi jau nebuvo tas elitinis pick and roll'o įžaidėjas, kokiu D'Angelo Russell'as gali būti. Ir ką aš va, dar noriu pasakyti, kad kai Rudy Goberas pasirašė šitą kontraktą ir nu, besibaigiant šitiem metam, kaip džazai patyrė fiasko, tikrai buvo ne tai, kad galvojančių, ar gali gauti tokį package'ą už Rudy Goberą, bet ar Rudy Gobero kontraktas yra teigiamas vertės. Ir ką tai parodo? Tai parodo, kad jie, dėl, ir va dabar mes matom Zioną pratesiamą už maksimumą, tas pats Taunsas, nu, Bradley Beal'as nu, pratestas už maksimumą, 256 milijonai už Bradley Beal'ą. Tu, jeigu turi galimybę pratesti kontraktą su superžvaigžde, tu turi tą padaryti, nes tau reikia vienos komandos, kuriai reikės tokio, būtent tokio talento krepšininko, ir jie tau atbašliuos tada tų pikų tiekiam, tai jie tada staiga nebesvarbus pasidaro, mes darom viską. Tai Netsai turėjo pratęs su Kairi Irvingu kontraktą? Netsai taip. Aš manau, kad, ta prasme, aš manau, kad jie dabar, kadangi Kairi, o jeigu būtų variantai arba, kad Kairi išeina tiesiog, arba mes pratesim, tai taip, sakyčiau, pratęs, dabar aš manau, kad jie už Kairi gali gauti tiek pat, kiek būtų gavę, jeigu jis būtų pratęsęs kontraktą. Nu, aš manau, kad dabar neatsam iš Kairi pusės iš vis yra geriausias įmanomas variantas, nes du pirmo rato šaukimai iš Lakersų, ko gero su Kairi bagažu, kurį jis turi, yra maksimumas, ką jis gali gauti, bet Kairi yra ekstremumas. Nu, ta prasme, ne vieno nėra kito tokio krepšininko su tokiu ypatingu mąstymu, kokį turi Kairi Irvingas. Nu, ir su tiek pinigų, kiek jis tai uždirba. Tai vėl Kairi Irvingai tu traukim paklodę ant savęs. Timberwolves, jo. Taip pat Kailas Andersonas slow-mo prisijungė prie Minnesotos. Manau, kad labai labai geras įmas. Aš manau, kad jie jį pasiėmė, žinok, nebūdami garantuoti, kad Goberas bus jų komandai. Galbūt ir manau, nebūdami garantuoti, bet jisai pravers ir vienu ir kitu atveju. Fainas krepšininkas. Ja, tu turi Russell'ą, Edwards'ą, McDaniels'ą, Towns'ą, Goberą. Ir tu nuo suolo turi Kyle Anderson'ą, Toriana Prince'ą, Jaylen'ą Nowell'ą, Jordan'ą McLaughlin'ą, Bryn'ą Forbes'ą, Wendell'į Moore'ą, kuris buvo naujokas, yra naujokas dabar, ir Nazarida.
kaip tavo trečią vidurio polėje. Nu, dar atrodo, kažką žinai, reikia. Jo, bet atrodo, kad tu atidavai 5 žaidėjus ir dar eilė šaukimų, bet tai neatrodo kaip komanda, kuriai nu, vat, labai trūksta gylio. Jie aš turi dabar, faktiškai 10 rotacijos krepšininkų. Aš dabar suprantu, kaip Hebra jaučiasi, kai aš kalbu apie Raptors su ten... žinai, Malači, Flynus ir taip toliau. Malači, ir sakau, kad jie čia va, turi žaidėjų, čia viskas normaliai. Nu, manęs tai visiškai neįkvėpia tas suolas, kurį tu įvardinai. Aš matau kurėjo trūkumą. Nu, taip, aišku, tau play-offam reikia, žinai, 8 krepšininkų. Ir viskas, Wolves. Žodžiu, trumpas nukrypimas galima man sau leisti šiandien, tai aš noriu pasakyti specialų fuck you Gediminui Žemeliui. Dėl to, kad nu, kiek reik pirmas, kiek reik fantazijos neturėt, kad Vilniuje esančią komandą pavadint, tiksliau net ne Vilniuje bus, nu, bet žodžiu, naują tą krepšinio komandą pavadint Wolves ir taip toliau, bet tai nėra man įdomu, nu, ta prasme, ne mano jurisdikcija kritikuoti LKL, bet dabar kiek mes turėsim kentėt elitinio lygio bairių, kai Timberwolves komanda žais prastai ir matysim tos mūsų krepšinio humoristus ten, nu, netvitinančius, bet Facebook postinančius, kadangi Lietuvoje taip vyksta. Na, šiandien ant su Warriors serijų aikštelė išbėgo matyti ne tie Wolvesai. Ohoho, ir ten, nu, kad nes tikrai tai bus ir tai yra taip, nu, tipo jau... Nu, bet čia tai žinai, čia, jeigu kad tik tokios problemos. Mane tai triggerina ir aš tiesiog nu, yra Timberwolvesai. Nu, tikrai, nu, Zeni, bet logotipas už 3-5 eurus. Nu, kas blogai? Bet, nu, tipo, kur, žinai, klubą, sporto ir pasimti vienos, vat, iš 30 populiariausių sporto frančizų pasaulyje, nu, realiai pavadinimo šaktį. Nu, Akers galėjo pasivadinti. Žinai, nors nežinau. Ne, čia jau Molėtų ežerūnas. Nu, Molėtų, bet ne, jeigu jie būtų Vilkūnų pasivadinę, tai būtų visiškai epik, aš net biletą nusipirčiau rungtynės. Bet ne, Wolves. Mes čia ir juolab, kad tarptautinį brandą, nu, tai pastato, tai, nu, tiesiog, bet gariu. Oi, tai einam, aš tau noriu nusipirkti Timberwolves, žinai, ne, einam, aš tau čia brangu, aš tau kitur Timberwolves nupirksiu. Štai mes turim Wolves namie, jo. Jo, tai... apie Timberwolves gal jau done, aš norėčiau... Aš manyčiau, kad tai. Ar tu, nežinau, nu reik paploti Andrew per petį. Jo, šitie gautų žrūdį Goberą yra wow. Nes tikrai, nusakykim taip, tavo argumentai, kad Timberwolves gerai, ta prasme, logiškas Timberwolves žingsnis nekeičia fakto, kad nu niekas nesapnavo. Jo, ta kaina yra jo milžiniška, tikrai milžiniška ir nu, žinai, gali ir nepasiteisinti, bet, nu, tai yra tie rizikingi mainai, kuriuos, nu, tu faktiškai turi atlikti, būdamas, vat, panašioje situacijoje, kokioje dabar yra Minnesota. Nu, tu bent jau sustūmė jo, sakau, visus žetonus atidavė ir, vat, arba prilips, arba neprilips, bet ta vizija, sakykime, atrodo, iš pirmo žvilgsnio man atrodė, kas per velnės, bet kuo daugiau aš apie tai skaičiau, kuo daugiau gilinos, kuo daugiau galvojau, supratau, kad, ei, nu, čia visai gali būti dalykų. Visai gali būti dalykų. Taip, aišku, kad tu dviem centram moki 90 milijonų per sezoną, kai kiek yra algų kepurė, 120 kažkas? 130 kažkas. Vienas. Nu, va, tai beveik 120 kažkas. Ne, 121. Bet jo, sakau, nu, galbūt. Aš esu pasiruošęs patikėti, aš nepanikuoju, man atrodo, kad, nu, okei, pažiūrim, kas bus, galbūt bus visai įmanoma. Tik tai, kad faktas, kad jeigu tu pamatysi, kad netinka ir tu norėsi nusimest Rudy Goberą, jis gali žaibiškai tapti tuo neigiamos vertės kontraktu, kur tau jau, kur mums neiškiš. Jis gali padaryti Russellą Westbrooką per mėnesį. Nu, ta prasme, ir taip, tas potencialas, kad tu Anthony Edwardsas pasakytų, ai, žinokit, aš pasirašiau tą qualifying offerį su jumis? Nu, nemanau. Manau, kad, žinai, dar ir šitas įmas tuo pačiu yra vienas iš būdų parodyti tiek Edwardsui, tiek Townsui, kad ei, mes bet, statom laiminčią komandą, bet o Pelicans tą Davisui rodė kiekvieną sezoną nuo tada, kai jį padreftino. Vienas iš būdų, kaip tu gali susigadinti frančizę turėdamas jauną superžvaigždę, yra
iš karto bandydamas su ją laimėti. Aišku, Vulsų yra kitokia situacija, nes jie turi jau Tamsą, kuris ir plius jie gavo, žinai, nu, Rudy Goberas nėra Tyreekas Evansas, ar Rainas Andersonas, ar Erikas Gordonas, už kuriuos tu atidavinėjai iššaukimus. Čia yra vienintelis toks. Kito kalibro visiškai žaidėjas. Bet tai tuo pačiu ir nėra Kevinas Durantas, Hardenas savo prime, arba, nu, ten kažkoks Kawhi Leonardas. Tai irgi yra krepšininkas su savo... Realiai tai yra žiauriai panašus krepšininkas į prime'inį Russell'ą Westbrook'ą. Nu, to klausimu, kad tu matai jo qualities, bet tu matai ir jo minusus. Aišku, Westbrook'as, nu, žymiai sudėtingiau, nes jis turi būti būtinai komandos ašys, bet, nu, aplink Goberas irgi tikrai, jeigu pasiseks Timberwolves'am, mes pamatysim Gobero įdas, o čia yra įdomiausia, kad, ta prasme, jeigu Wolves'ai nueisi, kuo toliau Wolves'ai eis, tuo mes daugiau Gobero įdų matysim, bet kuo toliau Wolves'ai eis, tuo jis labiau reiškas bus pasiteisinęs, tai čia... Bet aš norėjau su tavim, nu, šiek tiek dar apie džiazo ateitį pakalbėti, nes pernai į komandą Boston Celtics paliko Danny Ainge'as, į Utah jis atėjo kaip patarėjas, kaip ir, nu, toksai kaip ir visko vadas, bet kaip ir pilkasis kardinolas, kaip ir, žodžiu, ne iš kitą rolę, toksai ale Jerry Vestas, ką Clippers'us atlieka. Nu, bet šitas dealas yra visiškai Danny Ainge aplinkui. Ir kai tu man pasakoji, kaip jie, ar ne tu pasakoji, ar podcast'e klausiau, Zakas Lau pasakojo, bet man atrodo, tu man perpasakai šitą dalyką, kaip jie Garneto Pierce'o mainus atlikinėjo, siusdami juos į Brooklyn'ą, nes kur, tipo, suderinom du šaukimus ir sako, Danny Ainge'as ten kalba su kažko, blem, reik dar vieną, nu, tipo, žiauriai gerai gavom, paprašom dar vieną, nu, reik dar vieną paprašyti, paskambina, gavom dar vieną. Tada sako, nu, turim jau tris šaukimus. Paprašom dar vieną. Paprašom dar vieną. Paskambina, gavom keturis. Tai čia, man atrodo, kad irgi panašiai buvo, kad jie kiek darėjosi, nu, tas buvo, kur tu drebi. Ir manau, kad vienas paskutinių argumentų buvo, kur, bet Hebra, matėt, kiek Atlanta sumokėjo už Dežontę? Matėt, kiek šaukimų? Bet, ne, bet kiek jie... Keturi, man atrodo, irgi trys ir apsikeitimas. Jo, sorry, klausytojai, neįmanoma prisimintų tų visų pikų, bet jo, Atlanta sumokėjo daug, bet Minnesota sugebėjo perspjauti. Jo, ir manau, kad tai ir padiktavo. Bet Minnesota atsakymas yra, pozicijai... o kas jums sumokės? Nu, vat kas jam būtų sumokėjęs šitiek už Rudy Goberą? Taip, yra komandų, kur atrodo, bet jis dar geriau tiktų, tarkim, Toronto Raptors, žinai, va, centro trūksta. Nu, per niekaip aš nematau, Masai užžiūri, tipo... Nu, visiškai neužyriškas ėjimas būtų, žinai. Ir tiesiog tu, jeigu vat, mes vėl eitumėm, žinai, per 30 lygos komandų, nu, labai, labai nedaug, bet aš būčiau ir sakęs, kad Timberwolves tikrai nemokės tiek, žinai, tai, nu, reikia vienos komandos. Ir... Jo, už Dežontę trys pirmo rato šaukimai ir vienas apsikeitimo. Bet reikia dar nepamiršti, kad kelintas tas žaidėjas Timberwolves išsiūstas buvo pikas. 22. Nu, tai late first rounders, taip pavadinkim. Ir dabar džiazų ateitis. Oficiali komunikacija yra, kad jie panaudos turimus dėmenis, kad aplipdytų komandą aplink Donovaną Mitchellą. Aš manau, kad tai yra ne. Aš manau, kad Donovanas Mitchellas bus išmainytas ir nenustepčiau, jeigu dar, ta prasme, džiazai taps Oklahoma City Thunder. Jie tikrai gaus labai, labai daug už jį. Jo, ir tai yra labai įdomus laikotarpis tuo atžvilgiu, kad mes turim tas komandas, kurios niekada iš esmės nu, vat, nedaro tų tradicinių perstatymų, rebuildų, kurios dabar tuo užsiims. Mes turim Jutą, mes turim San Antonijų ir mes turim Indianą. Tai yra tos komandos, kurios visat būdavo, kur nu, vat, turėjo principą, kad va, ne, mes kažkaip bandysim apsilipdyti ir toliau kovosim, liksim konkurencingais. Jos visos tarsi vienu metu nusprendė, kad, žinai ką, fudge it. Ne, jau nu, reikia kažkaip tai imtis šito žingsnį. Vakarų konferencijoje tai labai geras tarpsnis, nes Kings bando laimėti, nu, ta prasme, gautą aukštą šaukimą savo yra pakankamai daugiau šansų, nes Rockets ir Thunder tikėtina dar bus prasti šį sezoną, bet daugiau tų konkurencijos, kaip ir ten gale neturi. Ir realiai dabar vakaruose ta play, realiai, nu, tas 10 komandų,
Dėl play-inų, man atrodo, beveik niekas net ir nekovos. Pala, kiek yra 15 komandų? Žinoma. Ai, nu tai va, tai 11 komandų kovos dėl 10 play-ino vietų, realiai. Tai bus jau tas tikras įdomumas, sakau, prasidės play-inų metu, nu, bus žiauri, žiauri įdomu. O džiazai, nu, sakau, Danny Ainge'as tiesiog padarė tą, išleido tą komunikaciją, manau, tam, kad daugiau už Mitchell'o nutreštų. Jo, labai tikėtina. Ir kaip pasižiūri taip, Pacers irgi rebuildinasi, bet jie vat už savo nugavo Halliburtoną, bet dabar, nu, kaip palygini, pavyzdžiui, kiek Jazz gavo už Goberą ir kiek Pacers už Sabonį, nu, tai va supranti, kiek skirias All-Starai tarpusavį. Ir čia jau galim pereiti tada prie šiaip dar tų... prie Mirėjaus, jo, dar reikia aptarti. Bet jau taip mes Mirėjaus mainus protarpiais vis aptarinėdavom, jo. Bet... Atlanta, nu, daug šiaip atidavė, labai daug atidavė už krepšininką, kuris kaip ir atrodo žiauriai gerai, bet kaip ir ar jisai atsako į visas problemas Hawksų, nu, į visas tikrai ne, bet žinai, nu, kiek yra krepšininkų, kur tu gauni vieną krepšininką ir jis tau atsako į visas problemas. Kavai Leonardas. Nu, va, jo, teoriškai. Sveikas ir Kavai tai, Leonardas. Jo, va būtent, sveikas Kavai Leonardas. Ir panašiai kaip ir Atlanta, sakykime, įsivardino savo tas silpniausias vietas, nu, turiu minį, kad kaip ir Minnesota, va, turėjo, ko mum reikia, mum reikia to, kas geriausiai tą padarytų, Rudy Goberas. Tai ir Atlantui buvo, ko mum reikia to, ir kas tą padarytų, tu ir tuomet žiūri į visokius variantus. Ir galiausiai išsirinki Dejonte Murray, jam vis dar 25 metai, 26 su jais rugsėjai, tad... Tikrai pakankamai jaunas žaidėjas, atsigavęs po labai sunkios traumos. Buvo sezonas, kai jis nežaidė 18-19, tiesiog visiškai. Ir šiais metais pirmą kartą visų žvaigždžių rungtynėse. Ir tuo pačiu virš 20 taškų, virš 8 kamuolių, virš 9 rezultatyvių. Du perimti kamuoliai per rungtynes, lygos lyderis šituo atžvilgiu. Ir jo, per metro gynybai Atlanta tikrai gauna labai labai solidų pagalbininką. Tuo pačiu žmogu, kuris gali kiek perimti kamulio kontrolės užduotis iš trejango, trejangas gali žaisti be kamulio, tuo pačiu ir gynyboje trejangui nebereikia gintis prieš pagrindinį varžovų kamulį valdantį krepšininką. Niekada to ir nedarė, bet nu, faktiškai jo, tiesiog jie turės perimetrą normalų gynybos specialistą, tai tas yra pagrindinis jo selling pointas iš to, kad tai yra ne tik gerai besiginantis, tai prasme, ne tik polime galintis daryti krepšininkas, bet jis dar ir bus geriausias mūsų perimetro gynėjas. Ko gero. Bet jis pakeičia Keviną Herterį, kuris savo ruoštų buvo už labai žemą kainą išsiųstas į Sakramentą. Gali priminti kainą? Kaina yra apsaugotas pirmo rato šaukimas į Sakramento ir Justinas Holiday. Tai dar vienas šiaip krepšininkas, kuris irgi jau toks yra laimėk dabar režimui pasiimtas, tikrai figuruos jisai Atlantos rotacijų ir jie labai labai stiprina savo gynybą. Ir gynybą stiprina polimo sąskaitą, nes Kevinas Herteris nebijotinai polime trejangui turint kamolį, su beveik 40% tritaškių pataikymų buvo kur kas rimtesnis ginklas, negu bus Dejonte Murray'us, ypač turint omeny, kad jis ten negalės jo labai daug kaip įkirtinėtojo naudoti ir panašiai, nes bus aikšteliai tuo pačiu metu Collinsas ir Capela, jeigu Collinso jie neišmainys, ko aš labai abejoju. Tai yra, aš sakyčiau, man tai patinka šitas ėjimas, kažkaip aš jo nematau visien tokio grėmėzdiško, nes tiesiog Marėjaus kontraktas, dar vat reikia priminti, jis yra kur kas mažiau grėmėzdiškas negu Rudy Gobero, ten yra jisai 20 milijonų per metus be berods negauna, kai Rudy Goberas gaus po 40. Jo, jis gauna ateinančiam sezone 16,5, 23, 4, 17,5. Tai vat, vėl, tu, jeigu ką jį nu, už kokį pirmo rato šaukimą ar panašiai, tikrai jis netaps tuo kontraktu, kurį tau reikės dar atiduoti pinigų, kad tu nusimestum, žinai, tai, nu, bet dėl to dar aš visai pateisinu šitą ėjimą ir vėl kaip NBA fanui tai labai įdomu matyti, kad Hawksai įsivardino, kad neveikia tai, ką turim dabar, reikia bandyti keistis ir bandys imti gynybą. Ir labai įdomu, ar pavyks Youngui atrasti savyje karį,
ir vat, su to judėjimu be kamalių išjudinti kitas gynybas. Tai bus trejangui dar didesnės, dar daugiau atsakomybės ateinantį sezoną deliverint. Malcolmas Brogdonas iš Indianos buvo išsiųstas į Bostoną. Bostono Celtics gauna savo nuo suolo kylantį potencialiai įžaidėją. Tas, vat, apie ką aš nekėjom po finalų. Jo, kad jiems reikėtų kažko, aš minėjau Tyusą Jonesą. Tyusą Jonesą. Aš jo. Net kažkaip tada nepagalvom apie Brogdoną, bet geresnis variantas, nes jisai yra pakankamai aukštas, tai tu jį ten gali irgi paslankat per kelias pozicijas, nu, iš bėdos trečių numerių, nors jam niekad trečių numerių netrūks. Ir kiek mažai jie už jį atidavė pirmą rato šaukimą, kas turint omeny Celtics komplektaciją, nu, turbūt bus 29-30 pikas, o tu antro rato šaukimus jau gali nusipirkti, nes jos komandos tikrai pardavinėja. O taip pat Danielį Taisą, Aaroną Nismitą, Niką Stauską, Maliką Ficą ir Džuaną Morganą. Nu, tai Danielį Taisą realiai labai realu, kad jie Danielį Taisą vėl gaus vidurį sezoną. Ja, kad jis bus atleistas ir vėl grįš į Bosną. Aaronas Nismitas, įdomiausias iš tų penkių krepšininkų ir kuris labai teisingai girdėjau mintį specialiai klausiaus Bostono apžvalgininkų CBS Sports. Jis sakė, iš Aarono Nismito gali išaugti labai neblogas krepšininkas, bet ne pas mus. Nes tiesiog minučių žaidimų taip. Jam nėra kur. Ir sakykime, jeigu tu turėjai 8 žaidėjų rotaciją, kad ir finale, tai dabar tu į tą rotaciją pridėjai dar vieną žaidėją, tiesiog vat irgi konsoliduodamas tai, ką tu turėjai. 5 krepšininkai, nu 3, sakykime, krepšininkai. Ir jo, pirmo rato šaukimais, kuris taip pat nebus tikrai labai, labai jau kažkokios stulbinančios vertės. Tad manau, kad labai vykia mainai Bostonui. Indiana gauna, nu jo, faktiškai Aaroną Nismitą kaip žaidėją, kuris tau galbūt kažkuo pravers ir kurį tu turėsi galimybę irgi išsibandyti. Tuo pačiu tu pilnai atiduodi frančizės raktelius Haliburtonui, kad tu tikrai esi mūsų pagrindinis žaidėjas ir čia Brogdonas daugiau tau po kojom nesimaišys. Ir jo, ir tuo pačiu Indiana tęsia savo, sakykim, tą atsistatymo procesą. Ir, žinoma, dabar labai daug yra kalbų apie tai, kad kitas pro duris jau turbūt, nu jau dabar, tai jau tikrai turbūt keliaus Milesas Turneris. Nors apie tai yra kalbama kiek, 5 metus turbūt. Taip, bet aišku, keičiasi situacijos. Dabar matyt, Turnerį, nu nebent jisai jie bandytų pakelti jo vertę, kad parodytų, kad jis kai yra vienas centras, jis yra ten labai labai geras, bet nu turi būti išmainytas šitas krepšininkas tikrai ir aš manau dabar komandas su mainais gal biškai apsiramino, laukia, kol bus skaidį išmainytas ir tada gali tie domino prasidėti, nes kol kas aš manau, kad visos komandos, kurios nori contendint, nu atliktos ir galvoja, kaip čia padaryti, kad mes gautumėm skaidį. Bet kalbant apie Celtics, tai yra visiškai be rizikos įėjimas, aš manau, nuturint omeny, kad Raptors savo pirmo rato šaukimą už Ted Youngą atidavė, nu tiksliau 10 šaukimų pažemino. Šitie Celtics Cavaliers būtų atidavę savo pirmo rato šaukimą, jeigu būtų papuoliai play-offus, už Kerisą Levertą, kuris nu, daug prastesnis krepšininkas, sakykime, negu Malcolmas Brogdonas, mano nuomonė. Malcolmas Brogdonas yra traumų maišas, dėja, bet kita vertus tai yra toks labai geras kaip ir draudimo polisas, nes tiesiog, nu, jeigu Celtics reguliarių sezono metu ten gautų traumą Smartas, arba Derikas Vaitas, tiesiog žiūri didelis krūvis atitektų Teitumui ir Braunui, jam reiktų žaisti ne savo pozicijose, apsiimt labai daug kuriant polime, ir tai galėtų lemti, kad atėjus play-offams, finalams, vėl būtų pavargusi ta komanda, tai net jeigu, sakykime, geriausiose penketose Brogdonas negalės žaisti dėl to, kad jis gynybai nėra toks žvėris, bet tai tikrai nėra blogas krepšininkas, kokie yra likę Celtics buldogai, ne vienas iš tų buldogų nebuvo išsiųstas už Malcolmą Brogdoną, tai nu, puikus sėjimas, aš nežinau, ar būtų jie laimėjo su Brogdonu vietoj Taiso šitą finalų seriją? Nu, čia labai sunku pasakyti, bet iš esmės jiems trūko kažko labai panašaus į Malcolmą Brogdoną. Taip, tik dabar jau žiūrint, nu, galim gal biškį ir idealizuoti dabar tos Warriorsus, atrodo, kad nebūtų laimėję, bet nu, tu ir netidavėjai, žinai, visos savo ateities už anaip tol, priešingai. Nu, tu prasme, tu tiesiog netidavėjai beveik nieko. Nu, biškį daugiau mokės prabangos mokesčio.
Tai. Jau, ir plus jiem dar liko ir Peytonas Pritchardas, jiem dar liko ir Grantas Williamsas, kaip jauni žaidėjai, kurie galbūt, jeigu tu sezono metu pamatysi, kad tau, ar nežinau, ar trauma kažkas taip pat, ar panašiai, ar vat, kad reikia kažkokio vat, dar vieno varštelio šitam mechanizmui, kad jisai veiktų puikiausiai kiek įmanoma. Ir plus tu vis dar turi visą savo ateitį, visus šaukimus, tad Kevino Duranto mainai, kaip ir šnekėjome epizodo pradžioje, irgi nėra neįmanomi, jie labai norėdami gali bandyti išsikeisti, atlikti mainų. Nors Bostonas ir Brooklynas, nu Brooklynui jau turbūt alergija nuo mainų su Bostonu, bet ką gali žinot? Būtų jau... žiauriai jokinga, jeigu Bostonas sugebėtų flysint Brooklyną ir atiduodami starus, kurie nori tipo, pakeisti komandą ir gaudami starą, kuris nori pakeisti komandą, bet ne, aš kažkaip pramus, kad Celtics to nepadarys. Vien dėl to, kad jie taip toli nuėjo su šitų brandoliu. Jeigu jie būtų iškrita rytų konferencijos finale, tai būtų, manau, pagrindinė arba komanda, apie kurią kalbėtų, jo, žinai. Jo. Bet klausimas, vat, ar čia, žinai, gerai priiminėti sprendimus pagal tai. Ir aš nesakau, kad Celtics pagal tai būtent tik ir priiminėti sprendimą, bet dabar nu tiesiog atrodytų žiauriai keisti tada ten Brauną ir visą savo ateitį už Keviną Durantą. Nors aš turbūt daryčiau tai Celtics vietoj. Nes laimėt nebus lengviau ir tu plus... Nu, nors, žinai, nu nepamirškim, tas pazurantas per 3 metus sužaidė 90 rungtynių, jam jau sveis 34 spalį, tai yra, ta prasme, jo kontraktas ilgas, bet jo karjera, nu, klausimas, kiek ilgai jisai dar išliks va tam elitiniam lygiui. Plus elitiniam lygiui, nu, tu gavai 0-4, nu, atsiprašau, gerai, komanda prastai sukomplektuota, bet, nu, vis tiek. Faktas išlieka faktu. Tad galbūt pasilikti Brauną kaip beveik dešimtmečių jaunesnį krepšininką ir nebūtų labai neracionalus žingsnis. Viena dar tokia juokinga detalė, man rodos, šitas J.E. Skeets minėjo viename epizode. Kadangi jau keliavom visai prie pabaigos, tai reikia poetiškai užbaigti su tuo, su kuo pradėjom, tai kadangi šnekėjom apie Durantą ir Kyrie Irvingą. Sakė, žinai, sako, jeigu Durantas, nu va, tikrai nori tiesiog nežaist su Kyrie Irvingu, nu va, tiesiog atsiknist nuo Kyrie Irvingo, jisai turėtų prašyti mainų į Torontą. Nes į Torontą Kyrie net įskrist negali, neturėdamas visų, žodžiu, reikalaujamų skiepų. Jis šiaip turėtų prašyti mainų į Torontą, nes apart Warriors'u, tai aš manau, ten jam būtų didžiausia galimybė, kuris dabar gali būti realiai išsiųstas laimėt žiedus. Ne Phoenix'as, ne Miami's? Ta prasme, aš nemanau, kad Phoenix'as gali pasiūlyti tiek, kad netiduotų tiek, kad paskui galėtų laimėti žiedus, ten žinai. Nu, jo, okei, okay, jeigu jam užtenka Eitono ir Bridgeso, ir jeigu jam pavyksta tada suderinti, nu, tuos visus dylus, tai jo, tebūnie, tada gal, bet Raptorsai turi žiauriai gerą front office, jie turi komandą tiesiog paruoštą super žvaigždai. Nu, tu pasižiūrėk į tuos tiesiog krepšininkus, tai nu, Fredas Van Fleetas, Augiano Nobi, Paskalis Jakamas, tas pats Tad Youngas, žinai, nu, tai yra Hebro, kurie neturi būti numeris vienas, bet jie visi puikus yra numeris antras, numeris trečias, nei vienas iš tų krepšininkų nepadarys tavęs blogesniu, būdam, nu, kaip pirma opcija. Tai aš manau, kad ten ir plus jie dar turi daug visokių neblogų kontraktų, kurios galėtų pakeisti tos krepšininkus, kurie labiau tiktų. Tai manau, kad tikrai labai, labai geras variantas. Būtų aišku, ten Celtics daugiau šansų turėtų laimėti su didžiedus, bet nemanau, kad jie engagins šitus mainus. Tad tiek šiam kartui, na, žinai, kažkaip tai sezonas baigėsi ir dabar vėl viskas priklauso nuo Kevino Duranto. Ir gali užsitęsti iki treniruočių stovyklos. Bet bent jau mes turim jam, žinok, būti dėkingi, nes jeigu ne, tai mes vėl dabar ką kalbėtumėm. Vis dar apie Kyrie, kad vis dar visai nepriėmė sprendimo. Apie Dežontą Murray, apie Rudy Goberą būtumėm daugiau, manau, pakalbėję ir apie kitus visokius mainus, perėjimus, pasirašymus. Apie šitus mes pakalbėsim, kai apžvilginėsim sezoną, prisiminsim. Geri Blazerius, prisiminsim Nixus ten ir visus kitus, o aš tai šiaip laukiu to blockbusterio, bet panašu, kad lauksim dar ilgai, nes nesutampa norai ir realybė. Tad visiems kantrybės, laukiant blockbusterių, visiems
gerų, šiltų, ne per karštų, neužknisančių dienų, gero oro, gerų kelionių, jeigu kažkur keliaujat, gerų darbų, gerų, Jėzau, kiek čia jau pradėjau vardinti viską, visa ko gero, visa ko geriausio, kaip byloja lietuviškas išsireiškimas, ir ačiū visiems uždėmesį, už savaitės susiklausysime dar sveiką, ar ne, Mykolai? Taip. Taip. Iki. Iki laimingai. Žiūrėkit, kokią lentelę turiu, tai čia vat ir palaikinkit ir prenumeruokit kanalą, nu ir aišku, BN Plus nariais tapkit, gi nesat dar, ne? Ne visi, BN Plus, ten daugiausiai visko.